Kaip vertinat šiandienos varžybas? Na, labai gerai. Kaip čia kitaip vertinsi, kai tokiu skirtumu laimėjom, komanda atrodo daug daugiau pasitempus. Žodžiu, labai gerai. Nešaukėt, kad šimtą? Šaukė kažkas aplink, bet pamatėm, kad turbūt jau nebebus to šimto ir jau nebešaukėm. Bet būtų norėjęs, aišku, to šimto. Noriu paklausti, kaip šiandienos varžybos jums? Labai įdomiai buvo, tik tai gaila kai kurių tų žaidėjų, kurie patyrė traumą. Bet šiaip visos žaidybos šitos varžybos kažkaip įdomios. Gaila Mačiulio. O Mačiulio tai jo labai gaila iš tikrųjų. Bet kaip Kalnietis sakė, toks baisus, kad nepamaišys tą nosį sulaužysiu. Žiūrėka! Ne, nu Kalnietis netiesa pasakė, iš tikrųjų. Jo, žiauriai gaila ir buvo labai skaudu žiūrėti jį, kaip jis ten gulėjo. Ir nieks nesuprato, kas buvo ir po tokį parodė per seno. Tikrai užjaučiu jo. O kurį žaidėjai išskirtumėt iš šiandienos varžybų? Kuris labiausiai patiko, gal labiausiai įstrigo? Nu, rezultatyviausias, man atrodo, buvo Valančiūnas. Tai išskirsim Valančiūną šį kartą. Kaip vertinat šiandienos krepšininkų pasirodymą? Šiandien buvo lengvos rungtynės realiai, tai gerai, kad jie per daug neatsipalaidavo ir šiandien buvo viskas aišku nuo pat pradžių. Tai kažkaip nebuvo kažkokios įtampos, visi buvo normaliai nusiteikę tiek psichologiškai, tiek emociškai, tai aš nemanau, kad šiandien iš vis kažkam kilo klausimų realiai dėl šiandienos pergalės. Čia daugiau bus rytoj žiūrėsim, kas kaip sužais, bet po grūzų rungtynių viskas buvo tas lūžis su italais, taip pat realiai. Ką išskirtumėt šiandienos, kas buvo herojus? Šiandienos herojus realiai, aš nepasakyčiau, kad kažką galima būtų išskirti, Valančiūnas gerai žaidė, bet per Valančiūną ir turėjo šiandien žaisti, tai kaip ir kažkokių tai tokių netikėtumų šiandien nebuvo realiai. Galėjo gal geriau tritaškius pataikyti, biški gal galėjo greičiau bėgti, bet nieko daugiau nereikia tikėtis šiandienos rungtynių. Tai šiandienos rungtynės tai daugiau tokios kaip treniruočių pobūdis iš tikrųjų buvo. Bet mano nuomonė iš tikrųjų nereiktų per daug čia visko sureikšminti ir nereiktų čia pulti euforiją, kad jau čia mes esam tokie geri, nes vis dėlto šiais metais, kad ir kaip visi betikėtumėm, mes turim suprast, kad visi stengiasi, bet mūsų ta komanda nėra ta, kokią mes galėtumėm iš tikrųjų turėti. Bet labai džiugu, kad žmonės palaiko, suprantam, kad visi labai stengiasi ir visi žaidėjai ir visas kolektyvas. Bet palaukim atkrintamųjų, praeikim tą ketvirtfinalį, tada ir galėsim toliau, kaip sakant, pakalbėti.